Ir direktoriaus taip pat pranešimas labai siejasi turbūt su tuo, ką aš irgi čia jums pabandysiu papasakoti šiandien. Tai apie ką kalbėsiu, tai apie gamtos pažinimo erdves ir žalią infrastruktūrą. Man tik tais reikia dar to. Taip. Tai kaip jau buvau pristatyta, esu architektė, kartu su savo kolegomis esame įkūrę studiją Bluma ir koncentruojamės būtent į urbanistiką, architektūrą, bet kartu vystom žaliosios infrastruktūros temą. Tai darome įvairius strateginius žaliosios infrastruktūros planavimo projektus, sprendimus ir taip toliau. Bet viena iš tų krypčių, su kuria dirbame, tai irgi yra bendruomenės. Darome įvairius edukacinius užsiėmimus tiek savivaldybių darbuotojams, tiek vaikams. Ir tas įtraukus projektavimas yra kaip ir viena iš mūsų vertybių, kuria vadovaujamės. Ir iš kur mes tai ateinam? Kodėl tai mums yra svarbu? Žinome, kad yra daug įvairių problemų miestuose, pasaulio miestuose, Lietuvos miestuose, kas susijęs su urbanizacija ir didėjančių nelaidžių dangų kiekiu. Miestuose atsiranda dėl to įvairios problemos, karščio salos, pažeidžiamumas karščio bangoms gyventojų. Taip pat poplūdžiai liūčių metu miestuose patvinsta gatvės dėl kietų dangų kiekio, didėja oro tarša, mes žinome, kad prastėja ir miestų augalijos būklė, medžių būklė. Ir žinome, kad mūsų šalis taip pat išleidžia didelius pinigus kasmet būtent dėl oro taršos, kas susijęs su gyventojų sveikata. Ir taip pat tyrimai rodo, kad mūsų buveinės, gamtinės buveinės miestuose yra irgi prastos būklės. Čia tokia trumpa diagrama, dar trumpai papasakoti tą karščio salos efektą ir kodėl jis iš tiesų yra mums nėra naudingas. Mes žinome, kad mikroklimatas, tarkim, mažesniuose miestuose, kaimo teritorijose, kur yra daugiau žalumos, apželdintų teritorijų, jis yra geresnis negu ten, kur turime daug kietų dangų, turime daug pastatų, plokščių stogų galbūt, kurie nėra apželdinti ir visa tai iš tiesų kelia miesto temperatūrą. Būtent atsiranda tokios karščio salos, kurios neigiamai veikia gyventojų sveikatą, ypač pažeidžiamiausias grupės, tai yra senyvo amžiaus žmonės ir vaikus. Ir čia ateina žalioji infrastruktūra, galbūt kaip vienas iš metodų, kuris galėtų padėti būtent kovoti su klimato kaitos padariniais, padėti miestams prisitaikyti prie tų padarinių ir per tokius sprendimus kaip medžių alėjos, kai kur žaliai stogai, tvarios vandens surinkimo sistemos, laidžios dangos, tai gali padėti mums būtent prisitaikyti prie tų įvairių iššūkių, kurių bus mūsų miestuose dar ir daugiau. Ir vienas galbūt svarbus elementas ir galbūt terminas, kurį noriu šiandien dar paminėti, tai ekologinis efektyvumas. Nežinau, esate turbūt girdėję energinį efektyvumą pastatų, tai galima vadinti tokį ir ekologinį efektyvumą. Taip pat, kad ten, kur mes turime nelaidžius paviršius, kaip asfaltą ir trinkeles, ten nėra jokio ekologinio efektyvumo. Tai neteikia jokių naudų nei biologiniai įvairovė, nei temperatūros reguliavimui, nei mūsų sveikatai. Ir kai mes pradedame galbūt keisti dangas į veją, kuri galbūt kažkiek turi daugiau to ekologinio efektyvumo, bet kai mes jau pradedame kalbėti apie kitus augalus, kaip medžius, krūmus, kitokią žolinę įvairią augmeniją, mes didiname tos teritorijos ar mažo netgi plotelio ekologinį efektyvumą. Ir tai mums yra labai svarbu. Nes žalioji infrastruktūra teikia mums įvairiausias naudas, kas susijęs su žmonių sveikata, kas jau buvo irgi šiandien minėta, ekonominės naudos ir taip toliau. Tai yra labai svarbu. Ir galbūt irgi esate girdėję, čia vienas iš faktų, kurių yra labai tikrai daug, kad yra pastebėta, kad gyventojai, kurie gyvena didesnio žalumo kaiminystėse, miestuose, turi tikimybę 3 kartus didesnę užsiimti būtent regulia fizinė veikla, kas irgi yra mums labai svarbu.
Ir iš kur visa tai atkeliauja? Kad ta žalioji infrastruktūra, minėjau tuos įvairius elementus, medžiolės, žalius stogus, sienas ir taip toliau, kad visa tai formuoja tokį miesto žalią tinklą. Ir mūsų tikslas yra, kad tas žalesis miesto tinklas būtų labai stiprus. Ir vienas iš būdų, kaip jį stiprinti, irgi turėti tikrai žalias, žaliuojančias mokyklų lauko erdves. Čia yra pavyzdys iš Belgijos, kai irgi yra skiriamas mokykloms finansavimas ir tos lauko erdvės yra paverčiamos į žaidimo įtraukės erdvės, kuriuose matome yra ir pavėsis, yra ir žydinčios pievos elementai, yra natūralios medžiagos, smėlis ir taip toliau. Kai važinėjame dažnai irgi po Lietuvos miestus ir savivaldybės, dažnai tenka matyti irgi tas standartinės plasmasinės žaidimo aikštelės ir ypač, kai jos yra atvirose lauko vietose, kur net nėra pavėsio, čia mūsų nuomonė turbūt irgi yra tam tikras nusikaltimas kurti žaidimo vietas ir erdves, kuriuose net nėra pavėsio. Tai mūsų tikslas irgi yra būtent propaguoti tai ir kalbėti, kad kaip mes galime padėti ir patiem tų žaidimo erdvių gyventojams, vaikams būtent jaustis patogiai, kad jie neturėtų po mokyklos kiemą lakstyti su skietukais. Ta irgi esame matę, bandydami pasislėpti nuo saulės. Ir šis pavyzdys Belgijos, dėl ko mes šiai trumpai irgi rodomi, kad tas mokyklos žalinimas, mokyklos kiemo žalinimas, tai nėra greitas procesas. Tai yra ilgas procesas, kuris reikalauja įsitraukimo tiek mokytojų, tiek vaikų ir jų tėvelių, kad tai yra daug, na, kelis metus trunkantis procesas, kur turima suderinti įvairūs reikalavimai, turima irgi išklausyti įvairias suinteresuotose šalis, bet visa tai gali būti pasiekta kaip vienas holistinis didelis rezultatas, kas ir buvo pasiekta būtent šiame projekte Belgijoje. Bet kas yra darbūt irgi svarbu, kad mes vadiname tokias žaidimo erdves gamtos pažinimo erdvėmis. Mes negalime jų vadinti žaidimo aikštelėmis, dėl to, kad žaidimo aikštelės pats terminas yra kaip ir grindžiamas statybos reglamentais. Tai yra tos standartinės žaidimo aikštelės, kurios yra iš katalogų ir taip toliau. Ir šiuo atveju mes jas vadiname gamtos pažinimo erdvėmis, kurios yra erdvės iš natūralių elementų. Kas yra svarbu, esame susidėlioję tokį kaip ir apibrėžimą, kad tai yra būtent sąmoningai kuriamos daugia sensorinės aplinkos, kuriuose vaikai gali laisvai tyrinėti, žaisti, mokytis ir tiesiogiai bendrauti su gamta. Ir šios erdvės būtent ir tampa tą neatsiejimą šiuolaikinio ugdymo dalimi. Kas yra svarbu, kad tos gamtos pažinimo erdvės būtent ir ugdo žmonių, vaikų fizinę sveikatą, mažina stresą, gerina emocinį atsparumą ir svarbu, kad irgi ugdo suvokimą apie rizikas ir kaip jas spręsti. Taip pat buvo ankstesnėme pranešime irgi minėtas valgymas košės ir taip toliau, bet ir kartu mikrobiomą. Taip, tai kad mes kalbame ne vien tik apie biologinę įvairovę, kad ji yra svarbi mūsų miestuose, bet ir mikrobiologinę įvairovę. Kad per tai, kad žmogus, vaikas turi sąlytį su dirvožemiu, kad turi sąlytį galbūt su smėliu, su gamtiniais elementais, juos gali krapštyti, jie galbūt pakliūna į jo burną. Tai irgi gerina būtent vaikų mikrobiomą ir tai yra labai svarbu būtent iš tos fizinės pusės. Na ir galiausiai tos naturalistinės aikštelės gamtos pažinimo erdvės prisideda prie irgi vaikų ekologinio sąmoningumo formavimo. Tai mes irgi stengiamės perduoti tą žinią vaikams, kad jie bus tie ateities miestų planuotojai, jie bus atsakingi už tai, kokioje aplinkoje mes gyvensime. Ir pagrindiniai tokie kaip ir principai gamtos pažinimo erdvių, tai yra biologinės įvairovės skatinimas, pernaudotos ir natūralios medžiagos, tai yra mediena, kritę medžiai, gali būti ir naudojamas akmuo, vandens elementai ir taip toliau. Ir kas taip pat yra labai svarbu, kalbant apie tas lauko erdves mokyklose, kad jos turi suteikti įvairovę, kad turėtų būti erdves, kuriuose
galima žaisti aktyviai, bet labai svarbu ir kažkoks kampelis vienišiui, kuris norėtų savo ramiai pasėdėti pavėsyje ir galbūt nenori būti tos visos masės dalimi. Tai tas multifunkciškumas erdvės yra labai svarbus. Ir čia noriu parodyti kelis projektus iš Belgijos. Kaip minėjau prieš tai, Belgija, Olandija, kelios kitos šalios, Vokietija, taip pat turi valstybės skiria finansavimą mokyklų lauko erdvių atnaujinimui ir tai jos daro labai efektyviai su planavimu, įtraukimu ir tas efektas yra labai didelis. Mes čia būtent irgi norime galbūt kalbėti apie tą prieš tai minėtą ekologinį efektyvumą, kad galbūt iš pirmo vaizdo tai atrodo kaip ir geras pavyzdys, bet matome, kad tai yra didelė veja, kur yra neįveiklinta, ištripta ir galime ją padaryti daug labiau ekologiškai efektyvesnę, į ją įveiklinti, turėti daug didesnę augalų įvairovę, o ne vien tik ištriptą veją. Vėlgi futbolo stadionas mažytis, jisai gali tapti kažkuo daug įdomesniu, žalesniu ir skatinti tą biologinę įvairovę. Na ir čia trumpai gal paminėsiu kelis pabandymus irgi Lietuvoje. Tai dirbome Šilainiuose, Kaune su bendruomene vietos ir vaikais, kur kūrėme tokį labirintą iš 460 augalų, kuriuos mums nemokamai atidavė vairūs medelynai aplink esantys. Ir tas labirintas irgi buvo kūrimas tokia daugiau principų, kad įtraukiant vietos gyventojus, vaikus, sodinant jį drauge ir formuojant tokius vabzdžių viešbučius, kurie šiek tiek atspindėtų irgi tą vietos architektūrą. Tos vadinamos daugiabučių karūnos buvo atspindėtos vabzdžių viešbučių viršūnėse ir formuojant tokias kaip ir lesiklėlės. Na ir tas edukacinis elementas taip pat buvo svarbus, kad tie augalai, apie juos irgi svarbu kalbėti, turėti tuos informacinės lenteles, nes jas paskaito ne vien vaikai, bet ir jų tėveliai, vyresnio amžiaus asmenys. Mes tuos irgi po metų tą labirintą atnaujinome su vietinė mokykla, taip pat radome ten apsigyvenusį ežiuką. Tai vadinasi, ta biologinė įvairovė buvusiam pilinam lauke tikrai gyvuoja. Na ir vyko įvairūs renginiai ir tas mažytis labirintas toliau ilsisi ir žiemos metu. Visa tai išaugo dar didesnį projektą, didesnę galimybių studiją kurti tą aplinką į didelę gamtos pažinimo erdvę, kuris yra dar tokiam idėjos etape. Na ir kitas projektas, kurį trumpai paminėsiu, prie kurio dirbo vėliau kalbėsiančios pranešėjos, tai Jeva Misiūnė kažkur mačiau, Margarita irgi mus konsultavo. Tai projektas, kurį vykdėme praėjusiais metais ir sukūrėme tokį leidinį Tvaros ateities miestą, jį gali mokytojai nemokamai pasiimti iš mūsų internetinės svetainės, ten yra sukurti pamokų įvairūs planai, medžiaga, PowerPoint prezentacijos, kurias galima naudoti savo pamokų metu. Ir Tvaros ateities miestai buvo sudėlioti į tokį kaip ir metodiką trijų pamokų, kur vaikai dėlioja tą tvarų miestą, taip pat renkasi įvairias patirtis lauko pamokoje. Ir trečioji pamoka buvo būtent gamtos pažinimo erdvės konstravimo. Čia yra galbūt tokia labiausiai pasisekusi netgi veikla, nes pavyksta visą laiką įtraukti ir tuos vaikus, kurie turi mokymosi sunkumų, galima taip įvardinti. Bet tai yra galbūt ir linksmiausia ir labai daug parodanti. Mes kartais pasirenkame esamą mokyklos plotelį kiemą, kurį tada pabandome perkurti kiekvienas iš vaikų, arba tiesiog įsivaizduojama kažkokią tai erdvę. Ir labai įdomu matyti, net įsikvėpti iš vaikų, kiek jie turi idėjų, kaip yra įdomu matyti, kaip jie mato tą aplinką visai kitom spalvom ir tos pažinimo, gamtos pažinimo erdvės tikrai atrodo kitaip negu tos paprastos tradicinės plasmasinės aikštelės. Tai čia yra šiek tiek iš jų pavyzdžių. Gintarė, prašysiu skubėti. Taip. Ir paskutinės mūsų skaidrės, tai naujas žaidimas. Tai mes pradedame tokį kaip ir mažytį leidinį žurnalą, turėsime du numerius.
pavadinome jį naujas žaidimas ir jis yra būtent skirtas tos gamtos pažinimo erdvių temos platinimui, galbūt lietuvių kalba, nes tos informacijos tikrai mažai yra, manome, ir sekite mūsų naujienas, tikrai dalinsimės informaciją ir šiam leidiniui galėsite rasti ir įvairius interviu, pavyzdžius ir įsikvėpti, kurti kažką panašaus savo erdvėse, irgi mokyklose. Tai ačiū labai.